Man teko nuostabi išskirtinė, nepakartojama galimybė dalyvauti atkuriant Vytauto didžiojo universitetą ir matant, kaip jisai auga, keičiasi visus 30 metų. Dabar, kaip prisimenu, atminty iškyla keli tokie labai ryškus epizodai. Pirmi mūsų namai Laisvės alėja. Atviras langas, pavasaris, paskaita, kaukši moteriški bateliai į grindinį. Prie fontano groja pirmasis Kauno gatvės muzikantas ponas Jonas. Ir sėdi studentai, kurie jau kai kurie yra baigę kitus universitetus. Atėję kažko kito. Kitas epizodas, mes su tais pačiais studentais iš Daukanto rūmų iškraustom Lenino raštus ir TSKP istorijų tomus. Ruošiam vietą VDU bibliotekai. A kur padėt Lenino raštus? Negaliu pasakyti. Dabar turbūt gailiuosi, kad jų kur nors neliko pasivartimui. Po to tuose pačiuose rūmuose būdim naktį sausio 14.91. Saugom radio ir televizijos pastatą ant stogo, vėlgi su studentais. Taigi ta pati pradžia jinai buvo unikali tuo, kad visi kartu atkūrėm, visi kartu dirbom ir buvo labai betarpiški, labai draugiški, na ir gal dėl to, kad ir amžiaus buvo kitas santykis, buvom labai arti, bet šito mums labai pavydėjo kiti universitetai, studentai ir tie mūsų kolegos iš užsienio, kurie atvažiuodavo. Iš esmės, dėstyti čia jie palaikydavo štai šitą dvasę universiteto, nors ir priklausė labai skirtingom akademiniam kultūrom. Kiek vėliau, kai universitetas pradėjo augti, mes jau, na taip, mažiau bendrai visi kartu ką nors darėme, užsidarėme fakultetuose daugiau. Ir gyvenimas vyko čia. Bet aš vėl prisimenu kolegas, kurių jau nebėra VDU. Tai Gintaro Beresnevičiaus paskaitas, Tomo Sodeikos, Leono Gudaičio, Leonido Donskio ir juos apsuptų studentų po paskaitų kaip spiečius. Sekdavo iš paskos ir vėl bendraudavom. Na, mes daugiau jau perėjom į dėstytojų bendrystę ir pasižymėjom išskirtiniais klubais, tokiais kaip Mauko klubas, rektoriaus Algirdo Vižieniaus Vižienio literatūrinis salonas ir, aišku, universitetinės šventės, kuriuose vėl susėdavom visi krūvon, visi kartu. O jų buvo daug ir ne tik mokslo metų pradžia ir pabaiga, ne tik kalėdos, bet ir dviguba šventė – universiteto įkūrimo ir atkūrimo jubiliejai. Jų pasitaikydavo kas keletą metų. Ir žmonės ten labiausiai ėjo ir dabar tebeina pamatyti vieni kitų, daugeliu tai vienintelė proga susitikti per metus, sakykim, kalėdinis vakarėlis rektoriaus, ir pažiūrėti, ar dar visus pažįsta, ar yra daug tokių, kurių nepažįsta. Nes plečiantis, augant universitetui, natūralu, po truputėlį svetimėjom, atsirado tokių studentų, kurie atėjo čia nemotyvuoti, gal dėl bendros priėmimo tvarkos, kuriuos reikėjo motyvuoti, išaiškinti, kaip jie gerai padarė, kad čia įstojo, kad jiem tiesiog pasisekė. Bet tai truko laiko ir savaime suprantama, to spontaniškumo tokio nebeliko. Bet manau, kad iki šiol tai yra mūsų pats svarbiausias ir išskirtinis bruožas. Ir štai dabar plečiantis universitetui, augant ir priemant naujus padalinius, naujus žmonės, yra labai svarbu, aišku, svarbu ir lėšos, ir laikas. Ir organizaciniai gebėjimai administracijos, bet svarbiausia mano manimu yra žmonės. Jų motivacija, jų noras kartu kurti kažką. Nes yra toks dalykas, apie kurį dažniausiai vadybininkai nekalba. Bet terminas yra institucinė kultūra. Ir štai jeigu tos kultūros sutampa arba norima, kad jos sutaptų, tada viskas gerai. Jeigu mums pavyks sukurti vieną bendrą VDU kultūrą, tokia, kuri būtų perimus pačius geriausius jos buožus.
tada sakyčiau, kad visiems mums čia gyventi ir dirbti bus gerai. Sutampa iš tikrųjų Vytauto didžiojo universiteto istorija su Lietuvos istorija. Buvo įkurta, o paskui atkurta. Lygiai taip pat, kai mes turim dvi šventės, vasario 16 ir kovo 11. Štai universitetas kartoja. Aš ne tą, žinoma, norėjau paklausti. Aš norėjau paklausti štai ką. Vytauto didžiojo vardas, jūsų nuomonė, ar saugo universitetą? Jis labai traukia dėmesį. Aš labai daug kur dalyvauju, ne Lietuvoje, įvairiais tikslais važinėju ir ne tik akademinėse bendruomenėse ir visur, kur tik galiu, rašausi štai šitą afiliaciją. Ir labai daug kas prieina ir paklausia. Jeigu taip, vadinasi, pastebi, vadinasi, atsimena. Ar jisai saugo? Na, manau, kad taip. Nes pakeitus vardą labai dažnai pasikeičia ir likimas, taip sako moteris.